kunigaikštystės Šiaulių reparticijos pilies teismo seniūno Antano Anupro Gelgaudo herbinis antspaudas. Na, iš tikrųjų, turbūt prieš metus gavau gerbiamo daktaro Mariaus Daraškevičiaus žinutę. Sako, Pauliau, žiūrėk, mes turim tokį antspaudą, tai yra herbinis Gelgaudo antspaudas. Bandėm jį perskaityti, neišėjo, yra ne visos tos dalys matomas, iš tikrųjų reikia jį patyrinėti tą antspaudą. Ir aš sakau, okei, gerai, Mariau, aš apsiimu šitą darbą padaryti. Ir tuo pačiu po keletos dienų galvojau, ir kam man to reikėjo. Jeigu jūs turit vieną tą antspaudą neperskaitomą, tai ką aš dabar su juo darysiu? Na nieko, bet kažkaip pavyko jį perskaityti. Šitas antspaudas dabar, mačiau, puikuojasi plaketė teisingai. Tai yra Gelgaudo antspaudas iš gerbiamo daktaro Edmundo Rimšos rinkinių. Publikacijos. Istorikai daktaras Edmundas Rimša ir daktarė Agnė Reilaitė Bardė 20 metais išleistose publikacijose užsimena apie pareiginį Žemaitijos kunigaikštystės Šiaulių reparticijos pilies teismo seniūno Antano Anupro Gelgaudo antspaudą. Tačiau plačiau antspaudų klausimas jų darbuose yra neaptariamas ir neanalizuojamas. Gerbiamas Edmundas Rimšas straipsnį Žemaičių heraldika, kuris išspausdintas yra leidinyje Žemaitija, publikuoja 1786 metais patvirtintą šituo antspaudu išrašą iš Žemaitijos pilies teismų knygų. Tai yra Kražių klebono Dominyko Mankovskio sutartis su Kražių altarista Antanu Paškevičiumi dėl Palivarko Kražių pavietę nuomos. Šis dokumentas yra saugomas Vilniaus universiteto bibliotekos ir rankraščių skyriuje. Na ir matote šitas antspaudas iš Rimšos publikacijos. Na ir daktarė Agnė Reilaitė Bardė knygoje Origo e Arma, kilmė ir herbas Lietuvos didžiosios kunigaikštystėje 16-18 amžiuje publikuoja kitą antspaudą, kuris buvo 2 metais prispaustas prie išrašo iš Žemaitijos pilies teismo knygų, negu Rimša publikuoja. Tai šis antspaudas yra geresnės tokios kokybės ir jis yra saugomas Lietuvos valstybės istorijos archyve. Ką aš norėčiau akcentuoti, tai nereiškia, kad Gelgaudo antspaudai iki 20 metų buvo nežinomi. Jie buvo tikrai žinomi, tiesiog nebuvo viešai publikuoti ir beje, jei aš neklystu, Lietuvos istorijos mokslų daktarė Gražina Zujienė savo magistriniam darbe yra taip pat paminėjusi antspaudą šitą Gelgaudo. Dokumentai su Anupro pareiginiu antspaudu. Pilies teismas buvo vienintelė teisminė institucija, kurio pareigūnai nebuvo renkami, bet skiriami. Jam vadovavo karaliaus skiriamas pilies teismo seniūnas, kuris pagal antrą Lietuvos statutą buvo įpareigotas pats sudaryti pilies teismą. Tai yra savo nuožiūrą paskirti savo vietininką, tai yra paseniūnį, pilies teisėją ir raštininką. Būtent šie asmenys ir antspauduodavo teismo skelbiamus nuosprendžius ir išrašus. Trečiame Lietuvos statute pakankamai aiškiai straipsniuose buvo nurodyta, kaip ir kas turi antspauduoti ir kaip turi būti antspauduojami pilies teismų išduoti dokumentai. Dar kaip pavyzdžiui,
Trečiojo Lietuvos statuto 4 skyriaus 13 straipsnėje nurodoma, kad išrašai arba nuorašai iš pilies teismų knygų turi būti išduodami su prisiekusiu pilies raštininko parašu ir su pačiu vaivadu ar seniūnu antspaudais, arba su jų teismo pareigūnų, vietininkų arba paseniūnio ir pilies teisėjo antspaudais. Pilies teismo veikla ilgainiui buvo tobulinama, ir 1726 metais ATR Seimas nutarė, kad išrašams iš pilies teismo knygų tvirtinti užtenka ir vieno seniūno arba vaivados antspaudo vietoj 2 pareigūnų, tai yra paseniūnų ir teisėjo. Tos normos iš tikrųjų tada buvo ir laikomasi. Tokius Žemaitijos kunigaikštystės Šiaulių reparticijos pilies teismo išduotus dokumentus šiandieną mes randame archyvuose, kurie nuo 1783 metų yra prispausti su vienu Žemaitijos kunigaikštystės Šiaulių reparticijos pilies teismo seniūno Antano Lukro Gelgaudo pareiginių antspaudu. Matote išrašus iš pilies knygų su Gelgaudo antspaudu. Taigi, herbinis antspaudas dokumentuose. Šiuo metu Vilniaus universiteto bibliotekos rankraščių skyriuje Lietuvos valstybinės istorijos archyve ir Šiaulių Aušros muziejuose rasti ankstyviausi dokumentai su Gelgaudo pareiginiu antspaudu. Dokumentai apima tik 5 metų laikotarpį. Tai yra, šiuo antspaudu dokumentai buvo tvirtinami 1784-1789 metais. Deja, vėlesnio laikotarpio dokumentų man kol kas nepavyko surasti, bet nėra abejonių, kad jų yra išlikę tikrai ir daugiau. Ir net neabejoju, kad antspaudų galima surasti giminių fonduose. Tenka iš tikrųjų apgailestauti, bet daugelį rastų dokumentų, kaip ir matote, antspaudai yra labai blogos būklės. Manau, kad ateityje iš tikrųjų pavyks surasti geresnės kokybės antspaudus. Bet turime iš tikrųjų čia 6, kitų į skaidrės aš nesudėjau, bet visumoj iš visų po gabalėlį pavyko sudėti bendrą vaizdą, perskaityti, kas antspaudo legendoje buvo užrašyta. Antspaudo forma ir dydis. Ir priklausė nuo laiko, antspaudo rūšies, antspaudavimo būdo, institucijos ir panašiai. Trečiasis Lietuvos statutas nereglamentavo antspaudų formos ir dydžio. Juos pasirinkdavo pats antspaudo naudotojas. Lietuvoje iš pradžių vyravo apvalūs antspaudai, o nuo 17 amžiaus pradžios paprastas ovalas, kuris įsigalėjo 18 amžiaus paskutiniajame dešimtmetyje. Kaip ir matote, Antanas Anupras Gelgaudas naudojo ovalų formas labai didelį, akcentuoju tikrai didelį, 75 ant 67 mm skersmens antspaudą. Kaip pavyzdį galime paimti 18 amžiaus magistrato ovalius antspaudus. Iš jų mažiausias buvo ponios antspaudas 26 ant 24 mm, o didžiausias Minsko 74 ant 63. Taigi, matot, magistrato Minsko didžiausias antspaudas, bet Gelgaudas naudojo dar didesnį anais laikais, netgi Minsko magistratas. Tuo laiku populiariausi buvo 48, dažniausiai naudojami buvo 32 mm. Ir iš tikrųjų, kaip šiuo atveju ir nepajokavus ir neprisiminus
malajiečių aforizmo, kad kuo mažesnė pareigybė, tuo didesnis antspaudas. Nors iš tikrųjų čia negalima su tuo sutikti, pareigybė tai tikrai buvo aukšta, bet pajuokauti galima. Iš tikrųjų, jeigu sugrįžtume atgal, matote, kad iš tikrųjų antspaudas buvo tikrai didelis. Be specialių cheminių tyrimų yra šiandieną neįmanoma tiksliai nustatyti atspaudavimo medžiagų. Tai buvo vaškas, vaškelis, tešla ar kita sudėtis. Sudėtinga yra atskirti vaškelį nuo tešlos ir taip toliau. Be to dauguma antspaudų nuo dokumentų yra nukritę kartu su atspaudavimo medžiaga. Arba ji yra prispausta tvirtai po antspaudu, ir iš tikrųjų tai nėra galimybės archyvuose atlupti to antspaudo. Ir čia toks klausimas kyla, ar iš tikrųjų to reikia, to tyrimo, to cheminio tyrimo dėl Gelgoldo atspaudų. Taip, aš sutikčiau bendrai visumoj dėl atspaudų taip, bet dėl vieno atspaudų manau, kad ne. Ir prispaudžiamieji antspaudai buvo įspaudžiami į ploną apsauginės medžiagos sluoksnį per popierinę apsaugą, kuri vadinama kustodija. Kaip antspaudų apsauga buvo naudojami pačių įvairiausių rūšių popieriaus gabalėliai, kurie skyrėsi savo formą. Ir pavyko surasti vieną pavyzdį iš 1788 metų išrašo, išlikęs yra ovalo formos, išlikus yra 16 lankų kustodija, popierinė apsauga, kuri iš tikrųjų vizualiai padidino patį antspaudą, parodė išrašo puošnumą, pabrėžė teismo autoritetą ir reikšmingumą. Išrašo lapai susiūti raudonais siūlais, kurių galai prieš tai sudygsniavus antspauduojamą lapą surišti ir tik tada jų prispaustas antspaudas per kustodiją. Iš tikrųjų pavyko dar vieną surasti uždėtą antspaudą ant stačiakampės kustodijos. Daugiau dokumentų, kur būtų išlikusios kustodijos, surasti dėja, bet nepavyko. Herbo skydas 18 amžiaus antroje pusėje išpopuliarėjo nesimetriški, dažnai rėminantis neapibrėžtų formų lauką rokokiniai kartušai. Labai aiškiai ši forma parodyta seniūno antspaude. Skydo dešinėje vaizduojama šešiakampė žvaigždė, kairėje sparnas. Noriu aš atkreipti dėmesį, kad dažnai mokslininkai, tame tarpe Lietuvoje, kurie rašo apie Gelgoldo antspaudą, nurodo, kad tai yra erelio antspaudas. Taip pat ir beje ir Bardė yra nurodžiusi, kad tai yra erelio antspaudas, dėja tai yra tik antspaudas. Ir nuo seniausių istorinių laikų, kur tik yra paminimas Gelgoldų herbas, nėra niekur akcentuojama, kad tai būtų erelio antspaudas. Tai yra, erelio sparnas, tai yra sparnas ir tiek. Ir šiuo atveju tikrai nereikia interpretuoti, kad tai yra erelio ar kito paukščio sparnas, tai yra tiesiog šešiakampė žvaigždė ir sparnas, tai yra Gelgoldų giminės herbas Dzeloša. Virš skydo grafo titulą simbolizuojanti 9 perlų karūna, kurią puošia 3 stručio plunksnos. Šiuo atveju rango karūna rodo ne asmens titulą grafą, kaip ir jūs žinote, Gelgoldas grafų nebuvo, o jo užimamas aukštas pareigas valstybėje. Tokią karūną galima vadinti pareigybinę karūną.
Skydo laikytojus labai retai savo antspauduose naudojo teismų pareigūnai. Dažniausiai jie randami 18 amžiuje, kai pareigūnų antspaudai ima didėti. Herbo skydą laiko dvi figūros, kurios kaip ir dera stovi ant pagrindo, o ne sklando ore. Šiuo atveju skydo laikytojai stovi ant sukryžiuotų dviejų patrankų vamzdžių. Iš dešinės, heraldinės dešinės yra meška, o iš kairės persona su svarstyklėmis. Šie skydo laikytojai atlieka dvi funkcijas. Meška yra aliuzija į Žemaitiją, o persona su svarstyklėmis tai yra teisingumo simbolis į teisėjo pareigybę. Nuo 16 amžiaus Žemaitijos herbe beveik visada vaizduojama meška raudoname skyde, juoda ant užpakalinių kojų stovinti su balta grandinė ant kaklo. Vėliau jį pateko net į oficialiąją atributiką. Pirmą kartą Žemaitijos meška Lietuvos valstybės didžiuosiuose antspauduose buvo vaizduojama 1669 metais. Tai yra Mykolo Kaributo Višneveckio valdymo laikais ir nuo tada valstybinėje sfragistikoje išliko iki trečiojo ATR padalijimo. Tuo tarpu Žemaitijos sfragistikoje meška atsirado tik 18 amžiaus antroje pusėje. Antspaude meška vaizduojama be grandinės ant kaklo, stovi ant užpakalinių letenų, priekinėmis letenomis laiko skydą, abiem užpakalinėmis letenomis remiasi į patrankos vamzdį ir galva yra nusukusi nuo skydo į dešinę heraldinę pusę. Kairėje, heraldinė kairėje persona rankoje laiko svarstykles, o dešinėje rankoje prilaiko skydą. Abiem kojom remiasi į patrankos vamzdį. Taip pat daktarė Agnė Railaitė Bartė nurodo, kad iš kairės yra temidė. Aš čia suabejočiau ir būčiau atsargesnis. Paprastai senovės graikų teisingumo deivė temidė vaizduojama su raiščiu ant akių, rankose laikantys svarstykles ir gausybės ragą, kurį vėlesniais laikais pakeitė atpilo simbolis kalavijas. Antspaude vaizduojama persona su svarstyklėmis, tai yra tikrai neabejotinai teisingumo simbolis, bet ne deivė temidė. Ir šalia vaizduojamas kalavijas, tai yra išdidinus, tai yra ne temidės kalavijas, bet tai yra karinė atributika. Teismų antspauduose karinė atributika atsirado 17 amžiaus antroje pusėje. Seniūnų antspaude ši atributika vaizduojama tikrai labai saikingai, lyginant su kitais antspaudais. Virš skydo viršutinėje dešinėje pusėje yra pavaizduota vėliava su ietigaliu, o kairėje kalavijas. Apačioje iš vienos pusės iš abiejų pusės išlindę patrankų vamzdžiai. Noriu aš atkreipti dėmesį, kad patrankų vamzdžiai heraldėje dešinėje pusėje yra priekinis vamzdžio galas, o kairėje heraldėje vamzdžio galinė dalis. Iš tikrųjų, tokių antspaudų, kad patrankos vamzdžiai yra pačioj taip, bet visur yra priekinės dalis. Iš tikrųjų, Gelgaudo toks ypatingas, kad matau kairė pusėje užpakalinę patrankos dalį. Neteko iš tikrųjų matyti tokių antspaudų, kad karinė atributika patrankos vamzdis būtų rodomas galinis. Ir kita atributika po skydų dešinėje, kaip ir priklauso dešinėje pusėje, Baltojo Erelio ordinas, kurį šį apdovanojimą gavo 77 ir kairėje Šventojo Stanislovo ordinas. Ir žinoma, lenkiška legenda įrašyta didžiosiomis raidėmis, dviem eilėmis palei antspaudo kraštą. Legenda abiejose eilėse pradedama kryžiumi, tarp žodžių dedami taškai, ne visur.
po trumpinių taškai ir dvitaškai. Antanas Gelgaudas, generalinis Žemaitijos kunigaikštystės seniūnas, Baltojo Erelio Šventojo Stanislovo ordino kavalierius, Žemaitijos kunigaikštystės Šiaulių reparticijos pilies teismo antspaudas 1783 metai. Ir pabaigai dailininko Tadeušo Gailio atkurtame Gelgaudų giminės Zelošė herbe vaizduojame šešiakampė žvaigždė sudaryta iš dviejų lygiagrečių trikampių. Deja, bet mūsų senojoje heraldikoje tokios žvaigždės nėra. Gelgaudai taip pat tokios žvaigždės nenaudoja. Taigi, padariau aš rekonstrukciją tokią, kurios galbūt negalėčiau. Matote kairėje su žvaigždė, kuri turėtų iš tikrųjų būti. Tai aš labai tikiuosi, kad po šios konferencijos mes Lietuvoje turime heraldikos specialistų ir atkursime tinkamai Gelgaudų giminės herbą su teisingos formos šešiakampę žvaigždę. Ačiū už dėmesį. Dovanokit, kad mes čia taip šnabdėjomės, aš bandžiau viską išversti mūsų svečiams, bet kai žiūrėjome ant ponios Gelgaud rankose paveldėtas iš mamos žiedas su ta pačia, tai ir matau, pasijavo tas antras, su smailesnė, ne ta. Su smailesnė, tai be abejonės aš būtinai vėliau žvilgtelsiu ir padarysiu nuotrauką. Tai tas atkurtas Gailiaus herbas, iš tikrųjų, kurį mes visi naudojam, yra neteisingas ir jį reikėtų koreguoti ir net nebejoju, Mariau, kad mes imsimės šitos iniciatyvos ir po konferencijos skipsime prie darbų ir atkursime Gelgaudų herbą, kuris papuoš šitą puikią pilį. Ačiū labai. Ačiū, laikas. Taip, aš jau įtemptas, tai iš karto sėdu.